Turbūt daugelis iš čia dalyvaujančių prisimena dienas, kai automobilių gatvėse buvo nedaug ir dauguma žmonių galėdavo keliauti tik naudodamiesi viešuoju transportu ir keliaujant mieste ir tarp miestų. Tai sąlygojo ir apribotos galimybės turėti asmeninį transportą ir lėtesnis gyvenimo tempas. Visgi tai turėjo ir teigiamą pusę, kadangi viešuoju transportu keliavo didžioji dalis žmonių. Gatvės ir keliai nebuvo perkrauti, o viešasis transportas buvo gan patogus, nes dėl didesnių keleivių srautų ir transportas važinėjo dažniau. Deja, prasidėjus visuotiniai automobilizacijai ir vis spartėjant gyvenimo tempui, o viešojo transporto įmonėms dėl įvairių priežasčių nespėjant atsinaujinti ir pateikti patogią keleivių paslaugą, naudojimasis viešojo transportu Lietuvoje ir deja Vilniuje nuolat mažėja. Remiantis Eurostat duomenimis, sausumos kelių keleivinio transporto rūšių pasiskirstimas. Jau 2000 metais Lietuvoje automobilizacija jau buvo beveik pasiekusi ES vidurkį, o iki 2010 metų ES vidurkis stipriai viršijo, net 7 procentiniais punktais. Jei ES vidurkis padidėjo tik 1,1 procentinio punkto, tai Lietuvoje jis padidėjo 8,9 procentinio punkto ir Lietuva atsirado pirmoje vietoje ES pagal individualaus transporto priemonių skaičių. Dar įdomiau atrodo sausumos kelių keleivinio transporto skaičiai pagal BVP 2000-2010 metais. Jei bendras ES vidurkis nežymiai mažėjo, Lietuvoje jis buvo išaugęs net 46,6 procentinio punkto 2006 metais. Nuo savo transporto naudojimosi lygio didėjimo rezultatai didmiesčiuose vis didesnis miestų užterštumas, spūstys gatvėse, padidėjęs avaringumas, greitesnis gatvių dangos susidėvėjimas, nuolatiniai automobilininkų reikalavimai tiesti naujas ir platinti esamas gatves ir taip toliau. Viešasis transportas, kurio dalis keleivių atsisakė tikėtina dėl jų lėtumo, dėl perkrautų gatvių dar labiau lėtėja, o tai yra viena iš priežasčių ir likusiems jo naudotojams atsiradus progai pereiti prie individualaus transporto. Tačiau ar vien tik greitis lemia pavojingai mažėjantį viešojo transporto populiarumą? Remiantis ekonominė logika, mažėjant keleivių srautui retinamas ir maršrutas, dėl ko jis tampa vis mažiau patrauklus ir likusiems keleiviams, o tai sąlygoja dar spartesnį maršruto nykimą, bei tai, kad keleiviai atranda kitas keliavimo alternatyvas, kurios nebūtinai susiję su viešuoju transportu. Nors tai galima matyti ir miestų maršrutuose, vargu ar galima laikyti patraukliu maršrutą, kurio transporto priemonė kursuoja kas pusvalandį ar kas valandą. Visgi geriausiai tai galima pamatyti priemiesčių ar tarpmestiniuose autobusų maršrutuose. Taigi, kaip antrąją viešojo transporto populiarumo mažėjimo priežastį, galime įvardinti per retą kursavimą ir nepatogius grafikus. Kitas dalykas aktualus Lietuvos gyventojų išlaidos. Šiuo metu Vilniaus viešojo transporto keleivis per mėnesį už kelionės moka 100 litų. Visgi, jei paimsime pavyzdį, kad tai yra 4 asmenų šeima, tėvai su 2 vaikais, jų išlaidos mėnesiui sudarys 236 litus. Turintiems nuosavą transportą ir tik retkarčiais naudojantis viešuoju transportu, tai nemaža suma. O kaip puikiai žinome, keliauti naudojantis vienkartiniais ar valandiniais bilietais irgi nėra pigu. Vilniuje ruošiantis elektroninio bilieto sistemos degimui buvo žadama daug ir patogių bilietų rūšių. Deja, su šiuo bilietu keleiviai neteko galimybės nusipirkti vienkartinius talonėlius. Teliko žymiai pabrangintų bilietų įsigijimo pas vairuotojus galimybę. Kaip be būtų keista, sumažinus PVM kelionėms viešuoju transportu, kai kurie miestai kelionių kainų nesumažino, bet paliko jas tokias pačias ar atvirkščiai jas padidino. Tik ar didesnė kelionės kaina garantuoja, kad viešasis transportas taps patogesniu? Trečioji priežastis susijusi ir su ketvirtąja – komfortas. Komfortas ne tik galimybė kelionės metu atsisėsti, ne tik važiuoti saugiai, be neblaivių ir agresyvių bendrakeleivių, ne tik važiuoti švarioje transporto priemonėje. Tai tuo pačiu ir ne per toli nuo keleivių gyvenamosios darbo vietos ar kito kelionės tikslo esančios stotelės. Prisipažinkime, kad pastaraisiais metais stotelės dažniausiai tiesiog pervardinamos, o ne atsiranda prie naujų planuojamų namų kvartalų, prekybos pramogų centrų ar kitų traukos vietų. Sutikime, jei keleivių iki stotelės reikia eiti neapšviestai šaligatviais su ištrupėjusiomis plytelėmis, tai irgi nesukelia malonių emocijų.
Pastaraisiais mėnesiais viešojoje erdvėje galime rasti daugybę keleivių nusiskundimų dėl viešojo transporto kokybės. Kai kurie skundai būna gan abejotini, visgi kai ant keliaujančio keleivio ima kristi detalės, ar ne dėl kokybiškos kelio dangos, ar dėl transporto priemonės konstrukcijos trūkumų, ar nepakankamos priežiūros. Ar jei keleivis skundžiasi per brangią kelionę iš oro uosto su persėdimu, nes tenka mokėti ne tik už save, bet ir kiekvieną transporto priemonę pirkti bilietą savo lagaminui, kurio nėra kur pasidėti, nes transporto priemonė perpildyta. Tokie nusiskundimai skamba logiškai. Sugrįžkime prie pradžioje minėto klausimo – mažojo viešojo transporto greičio. Kas jį lemia? Paimkime vieną pavyzdį – Antakalnio gatvėje Vilniuje. Kas jie važiavo, žino, jog net jei visur deg žalias šviesoforo signalas, greit nepavažiuosi dėl kelio dangos kokybės ir duobėtų šulinių dangčių. Tačiau vien tam, kad įveikti 700 metrų atstumą klinikų iki Šilo stotelių, tenka pravažiuoti 3 šviesoforus. 800 metrų nuo Tverečiaus iki klinikų stotelės, net 5. Kad jie visi deg žalia šviesa, šansų nedaug. Ir tokiu atkarpoje Vilniuje labai daug. Ar buvo analizuota, kiek laiko prieš šviesoforų prastovė viešasis transportas? Kur dingo prieš keičiant šviesoforus moderniaisiais žadėti specialus pulteliai viešojo transporto vairuotojams, kurie įtakotų šviesoforo veiklos ciklą? Kodėl nepasinaudojama viešojo transporto priemonose esančia įranga, kuris siunčia GPS signalus, kad šviesoforai į tai atsižvelgtų ir raudonas šviesoforo signalas susidegtų pravažiavus autobusui ar troleibusui pro šviesoforą? Vilniuje buvo nuspręsta, kad viešasis transportas bus greitesnis, jei nestos dalyje kabutėse nesvarbių stotelių. Tačiau ar tai tikrai patogu keleiviams ir ar tai veikia? Nekartą teko važiuoti troleibusu, kurį stotelėje pralenkė G autobusas, kuris to paties troleibuso pasivėjamas prie kito šviesoforo ar kitoje stotelėje. Kodėl nebuvo pasirinktas daugelį Europos miestų naudojamas modelis, kai priemonė sustoja tuomet, kaip paspaudžiamas specialus mygtukas salone ar stotelėje žmogus iškelia ranką. Nepamirškite ir dar vieno itin svarbaus dalyko. Viešojo transporto vairuotojai privalo laikytis grafikų. Ir jei už vėlavimus nėra baudžiama, nes spūstys, avarijos ir panašūs dalykai ne visuomet prognozuojami. Už važiavimą greičiau nei nurodyta pagal grafiką, vairuotojai yra baudžiami. Autobusas ir troleibusas, ne taip kaip lengvasis automobilis, sveria bent po 14 tonų. Ir tai savaime lemia didesnį greitėjimo ar stabdymo laiką. Ir nors pagal kelių eismo taisyklės išvažiuojant iš stotelių viešai transportą privaloma praleisti, individualaus transporto vairuotojai šią taisyklę linkia primiršti. Neseniai Vilniuje ir Kaune buvo bandomas elektrinis autobusas ir valdžios atstovai garsiai kalbėjo, kad jau tuo jie atsiras miestų gatvėse. Bet buvo tylimo apie tai, kad bandymų metu buvo patirtas fiasko, kai Vilniuje autobusas, nors važiuodamas paprastą trasą be didelių įkalnių, nesugebėdavo dirbti apie 3 valandas, o Kaune veždamas vos kelis keleivius nesugebėjo įkopti į kalną. Nepamirškite, kad tokio transporto energijos suvartojimas būtų daug didesnis jungus kondicionierius ar šildytuvus, o akumuliatorių talpa ženkliai smunka šaltos žiemos metu. O gal visgi Vilniui derėtų kelis elektrinius autobusus nusipirkti, prasikeikti ir gal tuomet bus įvertinta turima ir laiko išbandyta infrastruktūra. Sugrįžkime prie jau ne kartą kalboje minėtos lėto viešojo transporto iliuzijos. Daugybė politikų ir kitų asmenų, kaip lėčiausius, nesugebančius greit važiuoti, nuolat vadina troleibusus. Tačiau ir iš tiesų jie yra ir gali būti tik lėti. Be to, ar didelį greitį ir kartais viršiant leidžiamą, galima pateisinti jį prieš pastatant keleivių saugumui. Čia matote iliustracijas padarytas vienos dienos metu, naudojantis Stops LT esančią galimybę matyti realų transporto judėjimą. Joje yra troleibusų greičiai. Ir tai tikrai nėra jų galimybių ribos. Vieną dieną teko įsėsti į 10 maršruto troleibusą, dėl avarijos vėlavusi 10 minučių. Nuvažiavus 8 stoteles, jam te buvo likęs vos 1 minutės vėlavimas nuo grafiko. Kitą vakarą po avarijos skubantis 14 maršruto troleibusas nuo Gerosios Vilties iki Tverečiaus stotelės atvažiavo per 26 minutės, kai grafikė jam skiriama 40 minučių. Ir šį sąrašą galima tęsti, tačiau grafikai kaip buvo, taip yra ištempti, dėl ko viešasis transportas niekaip negali atsikratyti lėto transporto etiketės. Puiku, kad keleiviai turi galimybę planuoti keliones ir matyti transporto priemonių judėjimą realių laikų internete. Tačiau
Internete skelbiamos, tiesa, kartais ir kiek pavėluotai naujienos. Visgi kodėl pamirštama, kad nemaža dalis keleivių nesinaudoja išmaniaisiais telefonais bei internetu, kodėl jie paliekami informacinėme užribyje. Tiesa, net ir moderniomis technologijomis besinaudojantieji pakeitus eismą renginių metu ar po avarijų paliekami informacinėje blokadoje. Informacija apie tai nei vienoje iš kelių viešojo transporto svetainių nepateikiama, kaip ir stotelėse esančiose švieslintėse. Deja, tenka pripažinti, kad su gyvenimo tempu nespėja ne tik viešojo transporto organizavimas savivaldybų lygmenyje, tačiau ir įstatyminė bazė. Lietuvos Respublikos kelių transporto kodekse yra toks troleibuso apibrėžimas. Troleibusas, autobusas varomas kontaktiniu tinklu tiekiama elektros energija. Taigi įstatymas nežino, kad šiuo metu gaminami troleibusai, galintys važiuoti dalį trasos, naudodami akumuliatorius sukauptą energiją ar rezervinį vidaus degimo dizelinį variklį, nenaudojant kontaktinių tinklų tiekiamos elektros energijos. Pirmadienį buvo oficialiai paskelbta, kad kitais metais privačiam verslui bus atiduoti 24 miesto maršrutai, 19 privežamųjų ir 5 pagrindiniai. Sutartys bus bent 7 metams, plus galimybė pratęsti dar iki 3 metų. Be jo pasigirs nuomonių, kad tai yra teigiamas dalykas, rinka ateis privatus vežėjas, kuris suteiks geresnę paslaugą už mažesnę kainą. Tačiau ar tikrai yra daug tikinčių kalėdų seneliu? Bent jau iš oficialaus pranešimo atrodo, kad bus skelbiamas vienas konkursas ir bus pasirinktas vienas nugalėtojas. Tad smulkusis verslas, kuris galbūt tikėjosi patekti į šią sistemą, turės nusivilti. Tai, kas kitame bus pradedama Vilniuje, yra viešojo transporto privatizacijos pradžia. Kitais metais 5 maršrutai, po to dar keli, ir taip per kelis metus visas viešasis transportas gali būti perduotas privačiam vežėjui į rankas. Nepamirškime, privatus verslas nesitaikstė su tuo, kad savivaldybė nesumokės visų jiems turinčių priklausyti lėšų, ką turi metų metus kentėti savivaldybei priklausant įmonę. Tuo tarpu savivaldybės biudžete liks dar mažiau lėšų sumokėti savo valdomą įmonei, kas ją kasmet stums į dar didesnę prarėją. Nesunku prognozuoti, koks likimas numatomas šioje schemoje troleibusų sistemai. Vargu ar atsirastų privatus vežėjas, kuris įpareigotų vežti keleivius savo turimais troleibusais ar garantuoti nulinę taršą gatvės lygmenyje reisų metu. Prieš 68 metus, 45 lapkritį, į Vilniaus gatvės išriedėjusius autobusus, o po 11 metų, 56 lapkritį, pasirodžiusius troleibusus, galima vadinti šiandieninio Vilniaus miesto viešojo transporto pradžia. Nebejotina, kad autobusai vienokia ar kitokia forma, didesniais ar mažesniais kiekiais, priklausantys savivaldybė ar privačiam vežėjui, dizeliniai ir dujiniai, miestai išliks. Norisi tikėtis, kad Vilniuje, nepaisant dabartinės miesto valdžios siekių, savo vietą pasaulio iškovos ir troleibusai. Ačiū.